to parko lankytojų net neįtaria, kad po parku slypi dar viena paslaptis. Ten yra buvusių centrinių rūmų požemiai. Jie dabar iš dalies užgriuvę, iš dalies kai kurie kambariai ir menės yra išlikę autentiški. Tuos požemius galima kažkaip patekti? Yra tik vienas įėjimas pro vieną iš ventiliacijos angų, nes kitos yra užmūrytos. O iš pastato patekti negalima? Ten tas požemis yra po pievą, nes to pastato, kuris stovėjo virš jo, nu, jau seniai nėra. Kai Napoleono armija 1812 metais grįžo sumušta iš Rusijos, sušalio kareiviai apsigyveno geriausiuose miesto dvaruose ir taip toliau. Ir buvo šaltas oras, lapkričio mėnuo, ir kareiviai besišildydami sukūreno medines centrinių rūmų konstrukcijas. Ir po to šie rūmai taip ir neatsigavo. Atsargiai. Ramiai, ramiai, neskubėk. Į kurią pusę pirmiau einam, apsisprendžiam, gerai? Gal čia, jeigu nėra kurai, tai einam tada iš karto į kitą. O čia tas prošikas nėra? Ką tu darai? Kur mygtukas, pameni? Ei, pameni. Tai aš spaudžiu, nėra. Tad man įsidėjom su lūpą, tai bandžiau kaupyčiu. Ką jūs daro? Na, taigi neveikia prošikas, tai ką daryti? Čia va tie išventimai virš, kaip matai, kur čia jis. Aha. Pro čia mes išlipome. Tiksliau, pro čia mes įlipome. Ir pro čia turėsime išlipti. Tenai kažkokia landinė skylė neaiškia. Rimtai? Tokie maži? Gal kažko nerandamas? Gali būti kalimus. Ten tapusia nieko. Nėra jo. Bet jiems bus tarp inčiai. Apgriubė sienas. Čia matyt dar užmūryta yra kažkas. Kam gerai filmuojasi? Aha, labai gerai. Kaip jūs ten atėjot? Lipat per šitą? Čia irgi neaiškia landinė. Bet viskas yra užgriuvę ir praėjimo toliau nėra. Čia galime pamatyti, nežinau, ar jūs dabar matot, bet pagal šią arką mes galim spręsti, kad čia yra praėjimas žemyn, bet jis yra užgriuvęs ir neaišku, kur jis galėtų nuvesti. Toliau, lendu čia. Gale saugu.
Taip pat galime pastebėti, jog čia irgi buvo kažkoks praėjimas toliau. Ir yra kažkokia tunelių požemių sistema. Požemių, jo. Pati paskirtis šios vietos ir šio požemio yra kaip ir neaiški, bet galima spręsti, jog čia buvo tam tikros saugyklos. Tačiau neaišku, kokia tikroji šio požemio paskirtis yra. Deividai, tu neįsijaus komentuodamas, ar nerimt? Čia viską žinai, kaip pasižiūrėjau. Ten netrodo yra praėjimas, bet reikia pavyzdžiui. Bet jisai yra jau sovietmečio tvarkyti. Ne, sovietmečio šitas pernangas, čia naujas pernangas. Matyt, užgriuvo į pievą, jį užklojo ir vėl pasėjo. Jo, jo, jo. Tai čia va tai na komunikacijos, čia vamžiai kažkoks vanduo ir kas čia. Čia 97 metais. Tai čia, na, va, rausiai tų jau pastatų, man atrodo, va, vata šildymo. Palaukit, palaukykit, palaukykit, aš noriu patikrinti vieną dalyką. Ar... Ką tu nori daryti? Neslypi čia koks biologinis ginklas? Vai. Tik... Nėra čia. Arūnai, nenulyp, paim kamerą ir pasišies savo tenai, pasižiūrėk, iškelk jau aukščiau. Tuoj plauk. Laikaisi? Ne. Laikykis. Plauk. Ten matyt kažkas bus gal? Nieko nėra. Kiek net tokų nėra filmuoti. Tai pasišvies, pasižiūrėk, kas tenai yra už to, pa, už to dalyko. Nėra, čia pilnai brick wall. Ah, brick wallas, okei. Okay. Aha. Aš daugiau čia daugiau. Čia yra kažkokie kibirai. Rimtai. Ir čia svarbiausia, kad jau čia liesta vėliau. Ta prasme, o čia rūdys gal kokia. Tu ta pradžia yra senovinė. Pradžia. Čia toliau matybos. Kibiras kažkoks. Surūdijas. Čia važiūrėk, yra pavyzdžiui kažkokie praėjimai. Čia nežinia kas. Bet... Mokytojau, aš mačiau yra praėjimas žemyn dar. Rimtai? Jo, bet jis yra pusiau užgriautas. Aš... Nes va čia vaira skilė kažkokia, bet čia irgi neaišku, kas čia yra. Nežinau, ar čia pralys. Man irgi atrodo. Ne, viskas gerai, už sienos galima praeit, matau. A, tenai toliau. Jo. Mokytojau, peržiūrėks. Čia tau. Gerai. Tai mes tęsim savo kelionę toliau. O, jūs išginti šį požemį. O čia dar šį savo. O, bet jis tikrai žinom. Atsargi saugokit savo galvas. Ne, čia nieko nėra. Čia užgriuvė. Užmūryta kažkas. Galima pasižiūrėti. Kažkoks gal. Ir buvo praėjimas. Čia matyti kažkas slepia. Lietuvų. Einam atgal. Turi požiūrės neįgesnis. Ten uždaras. Ir ką nėra visi. Bet šaltų sienos, ne? Mhm. Tu įkiš ten galvą, pažiūrėk, ar ten kas nors yra toliau, ar ne? Ar tik užgriuvė? Kitas laikas, manau, nebūtų. Yra ten kažkas. Gal zomi? Ne, ten siena kažkokia, ir dar viena siena yra, bet jinai iš raudonų plytų. Tai reiškia, čia yra praėjimas? Bet ten praėjimo. Nežinau, jį... Labai pažiūrėti. Čia didelė patalpa, bet atrodo, kad uždara. Tiesiog gal daug kur užmūryta, kad nieks nelandžiot.
Kur to smėlio? Kas čia, kokasės įdomu? Tai čia, tolėtų, tai matot, pačiau šitas, čia buvo... Jo, užmūryta arka. Matos, kad betonus nuvas, nu, netoks senas. Čia buvo praeimas žemyn. Kodėl žemyn? Nes matot... Tai ne žemyn, tai tiesiog dar vienas koridorius. Ne, matot, tai žemyn, nes pažiūrėkite, kaip šitas žemai, kur jiem kilt. O man įdomu, kad čia per langai, kas čia apsirti? Neįsivaizduoju. Čia galbūt... Bet čia, žinok, tie damūryti iš naujų plytų, čia matyt, išmušė jie skylės sienose, nes primūryta jau yra iš naujų plytų. Čia šitos tai laikančios, jo. Dukra. Pala, netenka. Va, laukyt, dėda. Laukyt kamerą. Skliautai tai. O tai čia kur ta skylė, tai mes čia buvom ar mes kitur buvom? Sako, nesimat. Lipam lauk? Matas? Mokiau. Apie ką aš jums ir kalbėjau, kad čia, vat matai, čia arka yra šita, ne? No. Tai reiškia, čia praėjimas buvo žemyn, nes jinai negalėtų būti. Šita arka yra vienam lygmeny. Šita kodėl arka žemyn? Yra žemesnė nei šita arka. Ne vienam jos lygmeny. Ne vienam. Ne vienam, nu tai reiškia... Vienam. Ne vienam, nu pažiūrėk, tu šiuo. Nu, ta liktai žemė. Na, bet esmė tame, kad jos eina į apačią kažkaip. O čia... Išdažyta čia, ar čia smala kažkai yra? Dažai. Smala. Kokie dažai, tokias duoksnės. Smala. Nu ką, bandom lipti į viršų, ne? Bet čia irgi balas plytos, kažko čia užimdė. Čia dalis praėjimo, aš taip įsivaizduoju, yra... Bet kai atveju čia pagalbas, matai, čia... Čia, karūnai, tu sakai, oro daug yra. Čia yra ventiliacijos šachtos, matai? Aha. Čia tu šaktis išėlėmė tą patį. Nu, kad vėdintųsi rusiai. Aš išimu. Ai, ne, išimu dabar. Čia džiovalė glipo žmonės. Džiovalė galime susitikti, kad gyventi. O didžiovalė, iki mūsų metų, įkinkamas vaikas jau turėtų formą džiovalę. Čia man vos nelaiptai, ne? Jo, irgi pasirodė laiptai, bet... Bet čia užmūryta. Čia gal irgi buvo koks langutis. Jo, čia nusileidimas šių buvo. Bet vos nelaipteliai, ne? A, ar gal čia artas, ar stengt? Lipam gerai, pabiškite. Bet užžiūrėkite iš kokius mašinės, jeigu užžiūrėkite pabalyti tą šitą... Gali būt, nu tai jeigu kopėčios paliktos. Kišenė kažkas buvo. Puiku. Nėra nieko laukia? Paim telefoną. Palauk, ne. Viskas? Imk. Palaikykite skrypo, kad aš neatsitrenčiu su galo. Neatsitrenksiu, tik tai šitą, kuo žemiau, prisispauskite. Atsargiai. Kaip čia šilti iškart. Nu, atsargiai. Ateičiai, grandinės tuos palikti nereikėjo. Darau. Arūnai, atsargiai, va čia tas aštrus daiktas. Kažkai netrinkai per galvą, nes iš... Gimsto.